keitėsi iš tos dvi rungtynių dalys, kadangi akivaizdu, kad jos buvo visiškai kardinaliai kitokios? Nemanau, kad kažkom stipriai keitėsi. Visus kėlinius mes laimėjom. Nenorėkim, kad mes laimėtume kiekvieną kėlinį 10 taškų, to nebus. Ir rungtynės kontroliavom tiek rezultato prasme, tiek atkovotų kamuolių prasme. Taip, šiandien daug nepataikėm, bet tai nėra problema. Bet per pirmąsias trečio kėlinio 6 minutės vis labo 5 praleisti taškai gynyboje. Tai aišku, žaidėjai žino, kad nenori jie išeiti į tuos langus kažkokių prastesnių nuotaikų. Jie atidirbo, jie kažkur supančio varžovus gynybos gniauštos ir to pasiekoj šventė užtikrinta pergalė, ko aš padėkau po rungtynių žaidėjams, kad jie rimtai žiūri tokias rungtynės. Laukia FIBA langas, kaip komanda bendrai, aišku, pas visus skirtingi planai, tiek pas jūs, tiek pas Arną Butkevičių, tiek pas likusią komandą. Kaip bus išnaudotas tas laikotarpis? Teisingai. 3-4 laisvos dienos, o paskui dirbsim. Džordžas Dedasas su Gustu Maskoliūnu ir su Tadu darbuosis ir turim padaryti planus protingai, saikingai, kad galėtume atsigauti tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Klausimas šiek tiek nutolstant nuo aktualijų. Jarvis Williamsas, jau seniai jo nėra, na, konkrečiai su komanda treniruotis ir kontakto metu. Kokia yra jo savijota, vienas dalykas, ir kokia emocinė savijota, nes kadangi žinom, kai tu ilgai negali rungtyniauti pusmetį. Lietuva nėra, ko gero, emociškai pati labiausiai pakylėta šalis, čia nešviečia saulė, čia niūrus oras ir panašiai. Kaip iš šiuo metu laikosi, įsiplėskit šio klausimu? Jarvisas įneša saulės mums į areną kiekvieną kartą, kai jis pasirodo. Jis yra labai teigiamas žmogus, jis žino, kaip kariaut su savimi, vadinkim, kaip tą pernešti. Jam buvo sunkiausias epizodas, kai jis tą traumą patyrė, bet po to jis daro gerus dalykus, jis labai gerai yra pasiruošęs sezonui, aišku, jisai dar sportuoti negali, bet optimistinėmis prognozėmis Jarvisas už mėnesio jau galės sportuoti su komanda kažkiek, o dar už mėnesio galbūt ir išbėgti į aikštelę. Tas būtų apie sausio vidurį. Bet tai yra tik tai prognozės. Tos prognozės kartais labai keičiasi 180 laipsnių, jeigu kažkas ne taip, pagal planą. Vienoje iš spaudos konferencijų dar užsiminėt, kad Kariniauskas ir Laisneris tikimasi gali pasirodyti po FIBA lango. Ar tos prognozės kažkaip keičiasi? Tai kiek čia ta konferencija buvo prieš 3 dienas, tai kol kas taip ir atrodo, bet matysim, šiaip viskas, kol per tas 3 dienas nieko nepasikeitė, atrodo, kad jie grįž po FIBA langų. Treneri, tikiu, kad derinot su Kaziu Maksvyčiu sąrašą rinktinės. Taip. Kodėl Gytis Radzevičius nebuvo tame sąraše? Gytis buvo labai arti patekimo į 15-uką, jam viskas yra atvira, tai tik tai pirmas langas. Visus šansus jis turi jame atsidurt vasario mėnesį. Galutinį sprendimą priema Kazys Maksvytis, kiek žinau, pirmadienį bus spaudos konferencija, galėsit jo ir paklausti. Viskas. Ačiū. Ačiū. Tai treneri, du kėliniai, sakyčiau, neblogi tikrai buvo kokybiškai. Du kėliniai nieko nesprendžia rungtynių baigties. Kas labiausiai netenkino? Pirmiausia, norėčiau pasveikinti rytę su pergale. Jautėsi, kad žaidėm prieš lentelės lyderius. Netenkino, mes yra blogai, kad mes neįsiklausom, ką mes turim padaryti. Žinom, kad jie keisis ir kai pasikeičia, jie atsikovojo kamuolį, greitą nubėgo aukštas žmogus, buvo akcentuota, bet kiek kartų nubėgo, bijau dabar pasakyti, bet nemažai maždaug. Ant greito polimo nesureagodavo pas mus kažkas tai mažas žmogus, vienas grįž greitai į gynybą, tai pirmas. O antra atkovoti kamuoliai tarpas buvo, kur dar lyg gal galėjom kabintis kažkuriuose tai situacijose į žaidimą atkovoti kamuoliai, 16 kamuolių. Jie pasiėmė, turėjo aišku 10 daugiau atakų, surytų žaidžiant, kitaip negalima atiduoti tokią persvarą. Turėjo įtakos kažkiek, kad aukštaugiai būtų turėjo pražangų problemų su pražangom frajus, gan anksti susirinko 3, ar turėjo tas šiek tiek įtakos? Ne, nu tai nelabai jautėsi, kad ten turėjo kiti žaidė, bet ta žaidimo kokybė momentais buvo nekokia, jeigu taip švelniai pasakyti. Aš kalbu apie sprendimus, kur ten mes turim įvesti aukštam kamuolį prie žemą. Mes negalim žaisti tomis mečių visą laiką viršų viens prieš vieną.
gaunasi tai, bet 100% nesumesi. Vis tiek reikia bandyti per aukštų sužaisti, bet kartais kamuolys neten nueidavo ir problemas su įpasavimu. Laukia langas, kaip išnaudosit pertrauką? Na, tai pasilsėsim porą dienų ir kipsim į darbus, tikiuosi sugrįš traumuoti žaidėjai, kurie sirgo, tai Jomantas ir Pačėsas ir būsim kaip ir visi, judėsime toliau.